Bankas Hermes, privatus, patikimas, stabilus bankas, jūsų laimingo ir pasiturinčio gyvenimo garantas. Bankas Hermes kviečia visus ir laukia visų turtingų ir besiruošiančių praturtėti, nes Bankas Hermes priima terminuotus indėlius litais ir valiuta, moka metinės palūkanas nuo 15–50% arba pagal susitarimą, atidaro nekonvertuojamos valiutos sąskaitas ir atsiskaito NVS bei kitose šalyse, už indeksuotus investicinius čekius parduoda investicinės akcinės bendrovės Hermes Gama akcijas, platina Europos kelionių agentūros ATN korteles, superka ir parduoda American Express kompanijos kelionės čekius. Bankas Hermes šiandien pakvietė klientus Alytuje. Buvusios ir būsimos Alytaus apskrities gyventojų, Alytaus filialo direktorius Valdas Macedulskas ir visi kiti tarnautojai laukia kasdien miesto centre Seirijų gatvė 3. Ateikite ir būsite turtingi. Bankas Hermes – stabiliausias bankas.